Sveiki, geriai žmonės, žvelgiantis į Lietuvos teatro, muzikos ir kito ir kino muziejaus Facebook'o paskyrą. 1932 metais režisierius Michailas Čechovas Kauno valstybės teatre pastato Hamletą. Na, nereikia sakyti, kad Viljamo Šekspyro. 1997 metais Eimuntas Nekrošius pastato Hamletą. Tai yra praėjus lygiai 65 metų. Šiandien išvelgite į Eimunto Nekrošiaus spektaklio dekoracijos elementą, gyvai dalyvavusi šiame pastate. Grėsmė kavo virš mūsų. Kaip tada, taip ir dabar. Tačiau pagrindinė grėsmė yra žmogiškumo nebuvimas. Nekrošius berods yra taip sakęs, kad jis visą gyvenimą stato vieną spektaklį apie žmogiškumo paieškas. Taigi, paroda vyksta Lietuvos teatro kino muzikos. Tai yra muzikos ir kino muziejai. Jūs negalite ateiti parodą, paroda ateina pas jūs. Na, klausimas, kaip visada, vienas, būti ar nebūti. Kas yra kilniau? Ar nusilenkti dvasėje strėlėms ir dūžiams atšiauraus veikimo? Ar su ginklu prieš negandų marias į kovą stoti ir joms jais nusikratyti? Tai pasirinkimą turim vieną – būti kartu su jumis. Ačiū visiems ir laukit kitų trumpų reportažų iš parodos skirtos Eimunto Nekrošiaus kūrybai, kuri vyksta Lietuvos teatro, muzikos ir kino muziejuje. Iki.